Labą dieną. Lietuvos moksleivių sąjunga pritarė, kad aukštąjį mokslą reformuoti yra būtina. Mes iš tikrųjų džiaugiamės, kad vyksta įstatymo svarstymas Seimo švietimo, mokslo ir kultūros komitete. Yra pateikti konkretūs siūlymai, jeigu jie yra naudingi ir jeigu jie yra tenkinantis, jie tikrai yra dažniausiai priimami. Ir mes džiaugiamės, kad yra atsižvelgiama į visuomenės grupę, į įvairias interesų grupės. Ir taip pat džiaugiamės ir tuo, jog pamažu abiturientai, kuri šiuo metu turbūt yra jautriausia šio klausimų visuomenės grupė, yra taip pat aktyviai supažindinama su reforma. Švietimo mokslo ministerija aktyviai važinėja jau geroką laiko tarpą į Lietuvos mokyklas, bendrauja su abiturientais, išklauso jų pastabų ir taip pat sužino daugiau informacijos. Ir mes šiuo metu galbūt esame kiek sunerime dėl tų pačių abiturientų padėties, būtent dėl to, kad visuomenės grupės kartais iškelia tam tikrus klausimus, kurie, regis, galėtų suklaidinti abiturientą, kaip yra ir šiandien. Ir mes manome, kad nepagristais argumentais daugiau stabdyti reformos nebegalima. Ačiū.